Kovo 31 dieną chemikų dienos prasidėjo dar neregėtų chemikų šou, kurio metu buvo rodomos įspūdingos cheminės reakcijos. Tikėjomės visus studentus, turime vieną nuostabų dalyką, kad šiandien turėjome svečių ir moksleivą sudominti chemiją. Sudominti ne tik tais tą sausą chemiją, tais visais nuobodžiais bandymais, bet parodyti kažką iš tiesų įdomaus, kažką tokio, kas, kaip sakant, studentiškai šnekant, užkabintų ir studentus skatintų domėtis chemiją, domėtis šiuo įdomiu mokslu, nes iš tikrųjų tai yra įdomu įvairūs bandymai. Parodėme ne tik tai susijusių su spalvų kaita, susijusių su liepsnom, susijusių su besiskiriančiais garais, bet ir be to dar tokių išskirtinių bandymų. Chemikų dienos tai tradicinis renginys organizuojamas kitų cheminės technologijos fakulteto studentų atstovybės Vivat Chemija. Tai kelias dienas trunkanti šventė, kurioje linksminasi fakulteto studentai, dėstytojai ir chemikų bičiuliai iš kitų fakultetų bei aukštųjų mokyklų. Pirmoje chemikų dienos dalyje chemikų šou žiūrovų laukia prizai bei staigmenos. Po chemikų šou kitų cheminės technologijos fakultete vyko akustinis vakaras. Chemikų dienų renginiai tęsis visą savaitę ir balandžio 7 dieną festivalį uždarys vakaras naktiniame klube Embassy. Vakarėlį į sceną sugrįš 8-9 dešimtmečio grupės, žiūrovus linksmins Time to Show šokėjos, DJ Snoop ir Simple DJ, žmonių atnešusių daugiausiai audio kasečių laukia prizai.